gražiausių gruodžio mėnesio epizodų rinkinį atidaro Gabrielius Maldūnas, kuris suklaidina visą Žalgirio gynybą ir sudrebina krepšį galingų dėjimų. Čia Gabrielius Maldūnas. Trečiųjų kėlinių žaidėjas prieš Kauno Žalgirį. Tokią išvadą galima daryti. Devintoji topo vieta ir Gyčio Masiulio tolima bomba į Neptūno komandos krepšį su antrojo kėlinio sirena. Nebloga ataka nuo lentos. Pusantros sekundės laiką į valias. Atlik paskutinį metimą, puikiai atlikta ataka ir sėkmės faktorius. Aštuntoje vietoje aukščiau nei varžovai pakilęs Martynas Echodas, kuris dėjimu pataiso netaiklų komandos draugo metimą. Martynas Echoda su Margiriu Normantu kartu iš viršaus ir dabar jau nenadučianako minutės patraukėlė. Septintoje vietoje puiki Lietkabelio greita ataka, kurią vainikuoja Gyčio Masiulio dėjimas iš viršaus. Lietkabelis! 5-0 atkarpa ir Donaldo kairė minutės patraukėlė. Šeštoje topo vietoje Neptūno ataka, kurią po Norberto Gigos alėjų po triuškinančių dėjimų užbaigė Matas Jogėla. Norbertas Giga užmeta, kokį perdavimą Matu Jogėlai, na tokio epizodo tikrai dar neteko matyti. Aukšta ūgis užmeta tokį tikslų, puikų perdavimą. Topo viduryje jaunasis žalgirietis Marekas Blaževičius, kuris galingų blokų pavaišina Mindaugą Girdžiūną. Čia Marekas Blaževičius perspėja Mindaugą Girdžiūną, kad... Gal taip nedaryk? Jo, pernelyg įžūlų jau. Ketvirtoje vietoje puikuojasi Žalgirio legionierių duetas ir puikus Tomo Volkupo alėjupas Žiofri Lavernui. Ir štai toks pakabintas kamuolys. Trečioji vieta ir Justino Jogmino reidas per visą aikštelę, kurį jis užbaigė dėjimu iš viršaus. Justinas Jogminas nepalieka Baltraitui jokių šansų. Antroje vietoje dar vienas Mareko Blaževičiaus blokas, tik šį kartą žalgirietis jį išrašo Martynui Echodui. Dar vienas per Marekas Blaževičius. Dreba lankas, tačiau nuo... Gražiausio gruodžio mėnesio epizodo autorius Klaipėdos Neptūno vidurio polėjas Benas Griciūnas ir jo galingas dėjimas į varžovų krepšį, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Puikiai! Bonus! Praktiškai suvalgė Bensko.